Tikėjomės sunkių rungtynių, nes ir Lietuvoje ganėtinai sunkiai sekėsi su jų fiziškumu kovoti ir šiandieną jau tam buvome pasiruošę. Išskyrus kelias minutės ketvirto kelnio pradžioje, kai pametėm galvas, pametėm koncentraciją, leidome jiems grįžti į rungtynes. Visa kita, aš manau, ten 35 minutės iš tų 40 žaidybinių minučių buvo tikrai neblogos ir gerai sekėsi vykdyti rungtynių planą ir vėlgi labai džiaugiamės, kad laimėjome ir taip užsitikrinome pirmą vietą grupėje. Tai va, su gerom nuotaikom grįžtam namo ir bandysim revanšuotis prieš Italiją. Sirgaliai, ar ne, šiandien, nežinau, daugiau negu pusė atrodė arenos, kad ne, visiškai. Iš tikrųjų, fantastika kažkokia. Prieš rungtynės teko girdėti, kad bus lietuvių daug, bet kad atrodė taip, lyg tai žaistumėm Lietuvoje ir neilinį kartą lietuviai rodo, kad krepšinį myli ir nesvarbu, kur tai bebūtų, palaiko taip, kaip niekas kitas.